Labadiena, jūs žiūrite dienos pjūvį ir šiandien artėjant naujiesiams metams apžvelgsime, kas buvo praėjusiais metais svarbiausia ir na, kokie skandalai ištiko ir valdžios struktūras, kurios mums labiausiai rūpi. Ir šiandien apie tai susiimo pirmininkė liberalų sąjūdžio lyderė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sveiki. Sveiki. Ponia Čmilytė, pirmiausia, jūs norėjau paklausti, na, Seimas užbaigė, aišku, ne kaip šiuos metus apkalta ponui Vytautui Gapšiui, kuri nepavyko ir dabar turime neordinarią situaciją Seimo narį įkalinimo įstaigoje. Ir kalėjimų tarnyba žadėjo žurnalistams, kad konsultuosis su Seimo kanceliarija, ką daryti tokiu atveju, ar reikia užtikrinti Seimo narių galimybes kažkokias dirbti ir atlikti jo Seimo nario pareigas, nes na, jų niekas neatšaukė. Ar konsultavosi, ar jūs esate kažką priėmę kažkokį panašų sprendimą? Tai šiuo atveju Seimo kanceliarija, na tai nėra Seimo pirmininkas, žinoma, mes bet jūs kontaktuojate. Kanclerį ir visą kanceliariją didžiulę ir net neabejojama, tai ir yra jų prerogatyva tokiu atveju palaikyti ryšį. Ir aiškintis apie galimybes, mano žiniomis, tuomet, kai dar buvo laukiama aukščiausiojo teismo sprendimo dėl Seimo nario Vytauto Gapšio prašymo atidėti bausmės vykdymą, jau tada buvo konsultuojamasi apie sudarimą galimybių jam dalyvauti komitetų posėdžius ir tuomet na, nebuvo rasta tokios galimybės, tai jokios naujos informacijos neturiu, bet tikrai neatmetu, kad kažkokios tai konsultacijos vyksta ir ieškoma kažkokių sprendimų. Tai matysime, kaip nuspręs šiuo atveju atitinkamos institucijos. O kaip jūs pati vertinat, na, ar tai jau tikrai jau toks smūgis Seimo autoritetui arba, na, nežinau, valdančiai daugumai, kad nesugebėjo suburti tos platesnės daugumos, ar atvirkščiai galbūt čia nieko tokio ir na, antras kartas Lietuvos istorijoje? Na, tai aišku, kad Seimui garbės nedaro, bet aš kelis dalykus akcentuočiau. Visų pirma, valdančioji dauguma priėmė sprendimą visgi imtis apkaltos proceso ir mandato panaikinimo procedūros šį kartą nelaukiant aukščiausiojo teismo sprendimo, tai yra galutinės instancijos, skirtingai nuo to, kaip pavyzdžiui, elgiamės Petro Gražulio atveju praėjusiais metais, suprasdami puikiausiai, kad Seimui na, nedaro garbės ši situacija ir kad kalintis Seimo narys, kuris negali pilna apimtimi atlikti savo pareigų. Na, tai nėra ordinari situacija, kaip jūs sakėt, bet tai nėra gera situacija Seimui. Dėl to šio sprendimo rėmėmės, bet taip jau yra numatyta, kad tokiam sprendimui reikia daugiau negu paprastos Seimo daugumos, reikia daugiau balsų už ir jų pritrūko. Tokia buvo Seimo narių valia. Man susidaro įspūdis, kad tie, kurie dabar labiausiai ir garsiausiai šaukia, kad jiems gėda, jie tame sprendimo priėmime arba nedalyvavo, arba sudalyvavo na, kitoje pusėje tam, kad sudarytų savo galimybės gėdinti dabar valdančią daugumą. Tai aš manau, kad jokių abejonių dėl intencijų teikusių tą apkaltą nėra. Tai yra valdančiosios daugumos, o gavosi taip, kaip gavosi, žinoma, tai nėra gera situacija Seimui, bet, kaip ir jūs pati sakote, yra buvę tokių precedentų. Beje, yra buvę precedentų ne tik Lietuvoje, bet ir daugelį kitų demokratinių valstybių. Čia aš tiesiog referuoju tai, kad nekartą žiniasklaidoje mačiau na, tokias antraštes, kad mes esame pirmieji tokie istorijoje. Na, taip dėja nėra. Na, aš nieko tokio, kad ne pirmieji, bet tikriausiai vis tiek nemalonu. Na, šiais metais vis tik įvyko daug tokių atvejų, kur jums kaip Seimo vadovai labai teko aiškintis. Tai priminsiu, vienas iš tokių yra na, apeliacinio teismo nuosprendis, nes liberalų sąjūdis buvo nuteistas kaip juridinis asmuo toje byloje ir teko sumokėti nemenką baudą. Taip pat buvo vadinamasis čekiukų skandalas, kur lygiai taip pat įkliuvo ir na, iš principo ten visų partijų nariai savivaldybėse. Seimas tame na, nedalyvavo, bet kadangi jūs esate ir politinės partijos lyderė, tai natūraliai kažkaip išeina. Ir dar Bartoševičiaus byla, kurioje jūs irgi turėjot
na, aiškintis ir panašiai, tai čia tokie kaip aiškinimosi metai. Man asmeniškai? Taip. Na, aš taip nesakyčiau, ne, kaip Seimo pirmininkiai, man dažniausiai tenka atsakyti už visą Seimą, ar tarkime, jeigu kažkoks, tai kažkuris Seimo narys netinkamai elgėsi ir tai kaip tik šie metai buvo, na, kabutėse dosnus tokio elgesio pavyzdžiais, kaip pavyzdžiui, Remigijų Žemaitaičio pavyzdys. Bet tai šito vėlgi, kažkaip niekas neprašo paaiškinti. Na, kodėl? Man yra tekę nekartą komentuoti antisemitinius pasisakymus, pavyzdžiui, Lietuvos Respublikos Seime, jau kalbant su užsienio kolegomis. Tai tikrai, na, visi tie klausimai vienai par kitaip grįžta pas Seimo pirmininką ar pas Seimo pirmininkę ir iš praėjusių metų taip pat ir COVID-o metu kažkokių tai kovininių apribojimų, klausimų, kuris tikrai tiesiogiai galbūt nebuvo visų pirma Seimo rankose. Vis tiek man kaip Seimo pirmininkai taip pat tekdavo būti viena iš pirmųjų adresačių. O tarkim, žvelgiant į šiuos metus, tai aš sakyčiau, kad nepaisant tų akivaizdžių tokių nemalonių aspektų, kaip va, ką tik tai jūsų paminėta istorija su Vytautu Gapšiu, aš sakyčiau, kad Seimas pakankamai rezultatyviai dirbo ir tose situacijose, kuomet kildavo, na, tokios jau rimtesnės politinės krizės, kaip kad pavyzdžiui čekiukų istorija, kaip tik Seimas ėmėsi lyderystės, visos parlamentinės partijos pakankamai greitai sutarė dėl įstatymo pakeitimo, kuris reglamentavo jau naują tvarką, nebepaliekančią jokių pilkų zonų savivaldoje. Na ir man rodos, ta tvarka yra geresnė ir iš esmės, na, mes pavyko rasti politinį sutarimą ir eiti pajudėti į priekį iš tos klampinės, kurioje atrodė atsidūrė dauguma partijų. Bet dar yra klampinė, nes, na, iš principo mes turėjome iš tikrųjų klampinę, tokią pelkę, bet joje buvę žmonės didžiąją dalimi gavo premijas, dabar, na, oficialias išmokas, na, o Mindaugas Sinkevičius iš Socialdemokratų partijos gavo iki teisminį tyrimą. Ir premijomis iki teisminio tyrimo tikrai nevadinčiau, o kalbant taip, ta prasme, kad žvelgiant į ateitį, ir tai jau daugiausia yra, na, nedaugiausia, o visi yra jau po naujų savivaldos rinkimų išrinkti tarybų nariai, merai. Ta tvarka jau yra kitokia ir manau, kad ji yra sažiningesnė ir be jokios abejonės skaidresnė, žvelgiant į ateitį. Tai labai buvo svarbu sukurti naują sistemą, pasimokius iš praeities tų, na, netitikimų tarp realybės ir to, kas buvo įstatymos ir tvarkose surašyta, o tie, kas tvarkos nesilaikė ar jie piknaudžiavo, na, jie ir atsakys kai kuriais atvejais atskirais ir matyt per tuos tyrimus, per reikalus su teisėsauga, tuos procesus, kurie vyksta. Tai jūs tikitės, kad, na, tie, kurie iš tikrųjų piknaudžiavo, kažkokiu būdu patirsta, na, neigiamą. Na, kaip tikiuosi, aš ne tai, kad, na, aš manau, kad tokia eiga būtų logiška, manau, kad taip ir bus, taip. O grįžkime dar šiek tiek, na, arčiau prie jūsų veiklos lauko. Dėl to apeliacinio teismo nuosprendžio, na, kaip minėjau, jums teko daug aiškintis. Tačiau, na, atrodo, kad dėl to jūs ir nedalyvavote prezidento rinkimuose ir atrodo, na, nes tiesiog išsirinkote prioritetus ir atrodo, kad dėl to, na, jums reikia rebrandintis, nors jūs pati, na, nesate nusikalstamos veikos dalyvė, bet, na, kažkaip vis tiek atrodo krenta ir ant reitingo ir panašiai ir jums reikia kažkokių veiksmų. Aš matyčiau galbūt kitaip tą situaciją. Taip yra vieno kito opozicijos atstovo Seime, turiu galvoje, pakankamai aktyvūs veiksmai. Na, buvo per tą pastarąjį mėnesį stengiantis tą šešėlį labai senos istorijos užmesti ir ant manęs, nors iš tiesų... Bet ne tokia ir sena, nuo 2016 metų, nors visi puikiai žino ir politiniai oponentai taip pat, jog 2019 metais tapau pirmą kartą partijos pirmininkė, kad pati jokio asmeninio politinio ryšio su 16 metų istorija neturiu. Ir, na, iš dalies dėl to ir tapau 2019 metais partijos pirmininkė, kad, na, visiškai aišku buvo, kad toks naujas etapas partijoje prasideda, bet to, kaip jau nekartą buvau sakiusi, po 16 metų virš 1000 naujų partijos narių
atėjo į partiją, tai yra žmonės, kurie vėlgi visiškai, na, išėjusių taip pat buvo, bet virš 1000 atėjo žmonių, kurie nei kaltės, nei atsakomybės už kažkokias tai senas, iš esmės vieno žmogaus padarytas nuodėmes, na, ne, neturėtų jausti. Tai aš palaukite, poreikio... ne vieno apkaltinamajame nusprendė 3 asmenys, tai visų pirma, o visų antra, tai mes juk nežinome, tai na, dažniausiai prokurorai pateikia kaltinimus tiems, ką gali įrodyti, jeigu jie kažko negali įrodyti. Na, aš manau, kad apklausia, jau ši byla įtarima. Yra tokia, kuri ant tiek plačiai išdiskutuota, aptarta ir 800 puslapių yra prirašyta apie ją, kad abejonių dėl to, kad viskas, ką galima buvo joje rasti, aptarti, išnagrinėti, buvo padaryta per, tą, per tuos daugelį metų ir ilgą teismo procesą nėra. Na, o kalbant, vėlgi grįžtant prie to, prie liberalų sąjūdžio, mes po 16 metų jau 5 kartus dalyvavome rinkimuose. 5 kartus ir 7 metus gyvenome su šios istorijos šešėliu. Ir aš manau, kad, na, kažkuria prasme, tie 5 rinkimai, rinkimai įvykę ir 20 metais Seimo rinkimai, ir šiemet įvykę savivaldos rinkimai, sėkmingi mums vėlgi, parodo, kad žmonės ir pasitiki liberalų sąjūdžiu, ir tiki matyti tais lyderiais, kuriuos mato dabar. Ir manau, kad turiu pagrindo manyti, kad tai bus ir toliau. Tai viskas gerai, rinkėjų pasitikėjimas yra puiku, bet žinot, pagal tą analogiją, tai ir Petru Gražuliui daug kadencijų jo rinkėjai pasitikėjo, bet dabar Seimas nusprendė kitaip. Tai ką aš turiu menį, kad opozicijos teiginiai formaliai, kad na, Seimui vadovauja nuteistos politinės partijos pirmininkė, jie yra tiesa ir jie, na, kenkia ir Seimo reputacijai, na ir Lietuvai, jeigu eitume į užsienį, jeigu, tarkime, jų teiginiai išeitų į užsienio žiniasklaidą. Na, visų pirma, man teko daug bendrauti ir su ambasadoriais, ir su kolegomis parlamentų pirmininkais, ir po lapkričio 22 dienos. Nei karto ši tema nebuvo kažkaip aptarta ir paliesta, o kalbant apie tą iniciatyvą, kurią dalis opozicijos ir pabrėšiu dalis registravo dėl rezoliuciją, dėl pasitikėjimo Seimo pirmininkų, tai čia matyt reikėtų pažymėti, kad iš opozicijos 68 žmonių, po ją pasirašė tik 26, tai tikrai dalies Seimo opozicijos iniciatyva tokia buvo, bet nu, jį žinoma, ji kaip ir visi kiti klausimai yra verta kelti ir jeigu kai kurie kolegos iš opozicijos nori tą temą palaikyti, ją dėmesį vis skirti, tai tokia galimybė visada yra. Tai jūs kalbate apie opoziciją, bet neseniai buvo registruotas rinkimų kodeksas, kurį registravo Matas Maldeikis iš Tėvynės sąjungos ir Tomas Vytautas Raskevičius iš Laisvės partijos, kad na, nuteistosios partijos dalyvaudomos rinkimuose turėtų prisirašyti, kad jos yra nuteistos. Na, čia analogija su fiziniais asmenim. Tai, na, aš tai laikyčiau kaip tokia lasdaratuose iš koalicijos partnerių. Na, visų pirma, dėl tos iniciatyvos, tai kiek man teko dėl jos konkrečiai kalbėti su teisininkais, tai pakankamai skeptiškai jį grinai iš teisinės pusės yra vertinama, kadangi ta analogija tarp fizinio asmens ir juridinio asmens, kurį sudaro daug narių, politinės partijos atveju mažiausiai 2000 narių, ji yra labai jau pritempta. O pati iniciatyva, ypač kalbant apie Laisvės partijos atstovą, to va, joje dalyvaujantį, na, aš sakyčiau, man šiokį tokį kelią ir, aš nesakyčiau, nuostabą, bet galbūt, na, tokią tendenciją Laisvės partijos parodo šiuo atveju, kai atėjusi į politiką su, na, tokia antipopulizmo vėliava, šiuo atveju šiek tiek, na, nuslysta vis paviršiumi, nes, na, akivaizdu, tai labai žemai kabantis vaisius, registruoti tokią iniciatyvą ir suprantu, kodėl tai daro ponia Širinskienė, bet keista, kad, na, šitoje vietoje susijungia štai ponio Širinskienės ir kolegos Raskevičiaus interesai. Bet jūs paminėjot poną Raskevičių, o tai ponas Maldeikis, tai ir kitas koalicijos partneris pasirodo. Na, tai čia reikėtų su Matu Maldeikiu kalbėti, kokia tai jo yra. O tai jūs pati nekalbėjot? Ne, aš pati nekalbėjau su Nes Maldeikiu. Nes tai išduoda na, tam tikrus jau ir pašlyjusius santykius valdančiojoje koalicijoje. Aišku, tai ne pirmas kartas ir ne vienai valdančiai koalicijai taip yra nutikę, bet kuriuo atveju iš tikrųjų kartais atrodo, kad kažin ar be pavyks per
būsimuosius metus padaryti kokiu nors reikšmingų sprendimų. Turiu omeny, kad mokesčių reformos nepavyko priimti, ar ne? Na, kažkokių kitų reformų tikėtis, kad jūs susitarsit trise, na, labai kažkaip neįtikėtina. Na, aš sakyčiau, žvelgiant iš, žinot, jūsų klausimas, atsakymas jūsų klausimą priklauso nuo to, pagal kokį matą matuosi, nes šiaip jau virš 3 metų mes dirbame drauge labai sudėtingomis sąlygomis. Biudžetas ką tik priimtas gruodžio 5 dieną, rekordiškai anksti. Biudžetą visuomet Lietuva priima. Bet visuomet atrodo, kad visa tai labai labai trapu ir sudėtinga bus. Tai vis tiek yra, kaip ten bebūtų, vienas iš svarbiausių metų darbų ir nebejotinai svarbiausias rudens Seimo sesijos darbas. Tai biudžetas priimtas. Jeigu žvelgiant į šiuos metus, retrospektyviai valstybės tarnybos reforma, didžiulis projektas, didžiulis paketas priimtas. Taip, su mokesčių paketu nepavyko judėti taip, kaip buvo planuota vyriausybės, bet čia matyti ir komunikacija pakišo koją, labai mažai buvo kalbama. Komunikacija tarpusavio ar ne, į išorę? Į išorę, aš sakyčiau, ir šiuo atveju, na, pačių autorių tos mokesčių reformos, nes kažkaip pritrūko, man rodos, argumentų, kodėl tie pasiūlymai yra geri, kuo jie geri, pavyzdžiui, kalbant apie nekilnojamo turto mokestį, kokie yra pliusai, buvo, žinoma, kalbama vien tik tai apie minusus viešojo erdvėje, na ir šis projektas toje stadijoje, na, tiesiog sustojo, jis jau nebebuvo toliau, nejudėjo toliau. O dabar kalbant apie, na, neva pašleisius santykius, ne, aš manau, kad santykiai kaip buvo, tokie darbiniai taip ir liko. Ir mes su tais darbiniais santykiais pakankamai daug ką esame pasiekę. Natūralu, kad dabar artėjant rinkimams, artėjant prezidento rinkimams, Europos parlamento ir ypač Seimo rinkimams, takoskyros tarp partijų didės. Ir čia kalbant, na, ne tik apie koalicijos partijas, bet ir opozicijos partijas. Pavyzdžiui, geras buvo gera iliustracija to, buvo biudžeto svarstymas, kuomet karščiausios diskusijos buvo netgi ne tarp opozicijos ir pozicijos, o tarp opozicijos atskirų frakcijų, kai na, buvo kalbama apie tai, kas yra, kieno pasiūlymai yra dosnesni, geresni mokytojams ar kitoms kažkokioms svarbioms grupėms. Tai šios tendencijos neabejotinai Seime tik stiprės artėjant rinkimams, bet tai būna prieš kiekvienus rinkimus. Bet ponia Čmilyte, kodėl jūs neigiate, kad koalicijos narių santykiai yra, na, jau galėčiau pasakyti, ir toksiški, nes tai yra akivaizdu iš lėkščių daužimo skandalo, ta pati mokesčių reforma, juk kadencijos pradžioje buvo visai kitas vaibas, pasakysiu. Aš nežinau, ar toksiškais galima pavadinti, aš nesu buvusi kitoje kažkokioje koalicijoje, todėl negaliu palyginti kažkaip tai istoriškai, bet pamenu, kad ankstesnės koalicijos darydavo perkrovimus ir ieškodavo naujų partnerių dar nepasibaigus kadencijai. Pas mus tokio poreikio, tarkim, poreikio ieškoti kažkokių kitų partnerių, papildyti koaliciją nebuvo. Ir tai jau matyt kalba šiek tiek apie stabilumą tos koalicijos. Tai kalba apie stabilumą politinių partijų, kad jos neskyla ir, na, ir natūraliai tai, nebereikia ieškoti kitų partnerių. Apie tai taip pat ir manau, kad to akivaizdžių dalykų, kad būna kažkokie tai paštrėjimai priklausomai nuo klausimų svarstomų, tai nereikia nei neigti, nei, na, tai yra akivaizdu ir yra buvę ir lėkščių daužimo, bet visuomet, na, gale dienų pavyksta susitikus, pakalbėti, sutarti dėl to, dėl ko sutarėme ir judėti į priekį. Ir man atrodo, tai yra svarbiausia, tai yra tai, ko iš mūsų tikisi žmonės. O vėlgi kalbant apie koaliciją sudarančias partijas, na, natūralu, tai yra 3 skirtingos partijos su savo programomis, su savo rinkėjais ir galų gale su savo planuojamų kelių į naujus rinkimus, todėl kažkokios tai takoskyros jos matysis. Bet jūs normalizuojate tą procesą, kad neva takoskyros yra normalu, bet tarkime, jeigu tai trukdo priimti šaliai svarbius sprendimus, tai tuomet, na, tai negalima to normalizuoti. Na, aš nežinau, kokio atsakymo jūs iš manęs tikitės, bet aš manau, kad mano darbas kaip Seimo pirmininkės, kaip vienos iš koaliciją sudarančių partijų pirmininkės yra ieškoti būdų dirbti iki, na,
iki natūralaus politinio ciklo pabaigos, nebent ištinka kažkokia tokia krizė, kuri reikalauja kitokių sprendimų. Tai, man rodos, tokiu laikotarpiu, kuris yra ir geopolitiškai labai įtemptas ir daug įvairių iššūkių, su kuriais mes nesame iki tol susidūrė, tai čia nuo Lukašenkos hibridinės atakos pandemijos ir iki karo Ukrainoje ir kitų dalykų, kurios tikrai galima būtų minėti ir minėti, kiekvienas tas iššūkis, tai yra spaudimas iš išorės, kuris reikalauja na, tokio atsparumo viduje ir išlaikymas darbinių santykių ir judėjimas į priekį šitoje koalicijoje, man atrodo, yra pakankamai didelė vertybė, tai tam aš dedu pakankamai didelės pastangas ir manau, kad mums sekasi šitose aplinkybėse visiškai normaliai. Na, kadencijos pradžioje apskritai ambicijos buvo daug didesnės ir jūs pati pristatinėjate na, ir savo tokią darbotvarkę, kuri yra nukreipta į žmogaus teisės, kova su smurtu prieš moteris ir panašiai. Iš tų dalykų jūs yra kas, kuo jūs didžiuotumėtės, ką jūs galėtumėt pasakyti, štai čia mano pliusas. Taip, aš sakyčiau, kad ypatingai iš moterų teisių, lyčių lygybės, šeimos ir karjeros derinimo yra daug dalykų padaryta. Pavyzdžiui, yra kriminalizuotas persekiojimas, tai yra viena iš Stambulo konvencijos nuostatų. Mes kreipiamės Seimo viso vardu į konstitucinį teismą dėl Stambulo konvencijos atitikimo Lietuvos Respublikos konstitucijai, atliepdami tas abejonės, kurios skamba iš politikų lūpų ir iš dalies visuomenės. Ir suprasdami, kad šiandieną matyti ratifikavimui Stambulo konvencijos balsų Seime vis dar nepakanka. Bet, na, manau, konstitucinis teismas kaip nešališkas arbitras tikrai čia tars savo žodį. Kitas dalykas, taip pat dėl šeimos ir karjeros derinimo, 4 darbo dienų savaitė tiems, kas augina vaikus iki 3 metų. Ką tik tai priimta Seimo sprendimas dėl taip vadinamų šeimos darželių, auklių. Tai yra nauja sistema sukurta, kuri padės tiems, kas neturi galimybės, na, neturi objektyvios galimybės vesti vaikų į darželį. Tai valstybė padės tokioms šeimoms. Manau, kad visa tai yra svarbus pakeitimai. Kalbant apie praeitos kadencijos, taip pat... Bet ar jie nėra tokie, na, taisantys buvusią situaciją, jie nėra tokie reforminiai? Nu, aš sakyčiau, persekiojimo kriminalizavimas yra svarbus klausimas, kalbant apie apsaugojimą aukų. Reforminiai, na, matot, reforma apskritai yra tapęs vos ne keiksmažodžiu. Tai vėlgi, jeigu darai pokyčius ar darai sprendimus... Sistemiškumo, na, trūksta, gal bet, tokie jie pavieniai sprendimai. Bet jie yra visi programiniai, tarkim, kalbant apie šiuos dalykus, kuriuos paminėjau. Tai yra liberalų sąjūdžio programos dalykai, kurie, na, vat, tai yra tai, ką žadėjome, tai yra tai, ką padarėme. Dar aš paminėčiau asmenvardžių rašybą, kas yra taip pat žmogaus teisių klausimas ir čia jau toks ir sisteminis, ir pasaulėžiūrinis, ir vertybinis sprendimas, kuris leido daliai žmonių rašyti savo vardus, pavardes taip, kaip jie norėtų, be kažkokių tai apribojimų valstybės. Manau, kad tai buvo labai svarbus sprendimas. Galų galia jaunimo, galimybė jaunimui kandidatuoti į Seimą nuo 21 metų. Anksčiau buvo 25 metai kartelė Lietuvoje, viena iš vos kelių valstybių buvome. Mano pasiūlymu buvo ta kartelė nuleista į šiek tiek žemesnį lygmenį, tai yra plačiau atveriant galimybę jaunimui dalyvauti demokratiniuose procesuose ir manau, kad tai yra kiekvienas iš tų sprendimų, taip, jie galbūt nėra tokie fundamentaliai reformaciniai, bet jie yra svarbus ir daliai žmonių jie bus aktualūs. Aš va, tą suprantu, jie iš tikrųjų yra svarbus, bet, na, kaip palyginis tokiais klausimais, kaip, pavyzdžiui, pajamų nelygybė, ar ne, nuolatinė Lietuvos problema, kur atrodo iš tikrųjų reikėtų dėti, na, neįtikėtinas pastangas visos šalies. Tarkime, policijai trūksta policininkų pareigūnų, viešajam sektoriui irgi trūksta, na, pritraukti žmonių labai sudėtinga. Švietimo sistemoje irgi, na, bent jau ekspertai teigia, kad ten dedasi prasti dalykai, nes jau ir mokytojai esantis eina į pensiją ir greitų laikų tiesiog niekas nenorės ten eiti mokyti. Turiu meni, kad grėsia problemos, kurios yra fundamentalios, jos yra ilgalaikės
ir beprotiško dydžio, didesnės net už pačią Lietuvą kai kada. O mes kalbam apie 4 darbo jūs, dienų ne, savaitę. Jūs manęs paklausėte apie žmogaus teisų sritį ir aš jums atsakiau žmogaus teisų srities. Tai kalbant apie pareigūnų algas, jos didėjo šiame biudžete numatytas didėjimas, kuris atliepia tai, ko apie ką buvo kalbama su profsąjungomis. Tai vienas momentas. Dėl švietimo, kaip puikiai žinote, apie 400 milijonų eurų papildomai yra skirta švietimui, taip įgyvendinant nacionalinį susitarimą dėl švietimo. Ir tai yra vėlgi rekordinis padidėjimas finansavimo šiai tikrai esminiai, pagrindiniai sričiai. Ir taip, mes žinome, kad viena profsąjunga iš 5 profsąjungų norėjo dar daugiau, dar greičiau, bet šis, na, manau, įsipareigojimo įgyvendinimas ir tokios tiek daug lėšų skirimo švietimo sričiai, na, signalizuoja, kad taip valstybė mato tai kaip absoliutų savo prioritetą. Na ir kiti dalykai, kalbant apie pajamų nelygybę, nuolat didėjo pensijos, didėjo išmokos socialiai pažeidžiamiems asmenims, žmonėms su negale, gerėjo sąlygos ne tik žmonėms su negale, bet ir juos prižiūrintiems žmonėms. Tai aš sakyčiau, ta socialinė sritis buvo taip pat per tuos metus padengta, o tikėtis, kad per vieną kadenciją, ar tarkim, per vienus metus bus išspręstos labai ilgai besikaupiančios problemos, tikrai ne vieną kadenciją, na, manau, būtų tikrai naivu, bet kalbant ir apie švietimą, ir apie kai kurių institucijų pareigūnų, pavyzdžiui, situaciją, tai gerėjimas, manau, yra. Na, bet patys pareigūnai tai protestavo prie Seimo. Dalis, taip, dalis profsąjungų buvo tuo met, kai buvo sprendžiamas klausimas dėl statuto. Taip. Dėl statuto buvo, bet, na, taip pat, manau, kad nei vienas nepaneiks, kad lėšų skirta, finansavimo skirta daugiau negu pernai ir tas poreikis atlieptas pagal tai, kas buvo kalbėta. Na ir taip į pabaigą dar norėčiau paklausti, na, jūsų koalicijos partneriai, Tėvynės sąjunga ir labiausiai užsienio reikalų ministras šiuo metu susitelkė į, na, tą saugumo tokią sritį, ta prasme, kad kalbama, kad Rusija jau atsigauna arba bent jau atsigaus per, na, 6 ar 10 metų ir kad mums gresia pavojus, na, jis netoks atitolęs, kaip manėme anksčiau prasidėjus Ukrainos karui. Jūsų požiūriu, čia yra tos tiesos ar labiau kaip rinkimų kampanija, nes vieni sako, kad nieko naujo, kiti sako, kad, na, vis tik esama ir poslinkių. Na, aš sakyčiau, kad mes turime labai blaiviai, labai racionaliai vertinti tą geopolitinę situaciją, kurioje esame. Geografijos nepakeisi. Lietuva ribojasi su Baltarusija, Rusija savo imperialistinės ambicijas yra iškėlusi į aukščiausią, na, ta prasme, temperatūrą tų imperialistinių ambicijų yra aukščiausia per ilgą laiką ir netrodo, kad keisis, atrodo, kad atvirkščiai situacija Rusijoje tik tai eina blogin ir agresija nukreipta į išorę tik stiprėja. Na, aš čia išvardinčiau kelis momentus, kurie yra šviesus, tai visų pirma, Ukrainos pasipriešinimas Rusijai ir kova ir narsa ir pasiaukojimas mums duoda galimybę pasiruošti. Ir labai svarbu, kad Lietuva išliktų ambasadorė Ukrainos visur, kur tai įmanoma ir tą ir darome, tą darysime tikiu toliau ir visiškai nesvarbu, kaip susiklostis kiti rinkimai. Ta linija bus išlaikyta, nes ukrainiečiai 100 kartų kartota, bet dar kartą pasikartosiu, kovoja ir už mus. Kitas dalykas, kas svarbu, svarbu, kad NATO stiprėja, NATO plečiasi ir mūsų regiono valstybių, tai yra Nordic Baltic, Šiaurės Baltijos valstybių 8-uko tapimas Švedijai tapus NATO nare, taip pat ir NATO valstybių 8-uku, yra labai svarbus toks strateginis poslinkis, kuris mums duoda daugiau galimybių apsiginti, na, grėsmių atveju. Dar kitas dalykas yra, žinoma, Vokietijos brigada Lietuvoje, vėlgi labai svarbus, na, iš esmės, istorinis projektas, kuris yra abiejų valstybių interesas ir čia mes esame sąjungininkai su tokia
na, galybė kaip Vokietija, kuri taip pat mato tame savo galimą sėkmės istoriją. Tai čia tie šviesūs dalykai, kuriuos norėsi išvardinti, bet taip pat turime suvokti, kad Rusija yra neprognozuojama, agresyvi, nusiteikusi ir toliau laužyti pasaulinę, tarptautinę tvarką, o mūsų interesas yra ją apsaugoti, apsaugoti per atgrasimą. Tai štai į tai turi būti labai didelė dalis mūsų pastangų orientuota ir, žinoma, tai, ką kalba užsienio reikalų ministras, tai yra aktualu, jis perdoda matyti ir į Lietuvą, transliuoja tas žinutės, kurias aptarė su kolegomis kitais. Aš beje su Seimu, su parlamentų pirmininkais kalbėdama, na irgi vienai par kitaip saugumo gynybos failas, jis nuolatos yra aptariamas, juolab, kad parlamentai tai yra tos institucijos, kurios priima galutinį sprendimą dėl gynybos finansavimo. Ir manau, kad parlamentai turėtų taip pat labiau įsitraukti į šiuos klausimus, neužsidaryti vien ties vidaus politiką, nes na, šiuo laikotarpiu, kai lužinėja prieš tai buvusi tvarka, kai tikėkime gimsta tokia, kuri bus mums naudinga, kad mes išlaikysime visgi tą tvarką, jog kiekviena šalis, kiekvienos šalies suverenitetas turi būti gerbiamas nepriklausomai nuo jos dydžio, tai parlamentai turi išlaikyti savo svarbų vaidmenį ir balsą. Labai dėkoju Jums. Priminsiu, kad su mumis buvo Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Atsisveikinu gražių naujųjų metų linkėdama. Iki kitų kartų.